Sveiki visi su jumis, man televizijomis darome dar vieną naują video. Taip, ir noriu pasakyti tokį pranešimą. Mes darome atranką į Minecraft'o, aišku, per kompiuterį, privatų serverį. Taip, jūs galite jį pakliūti pas subscribe'inio mano ir mano pusbrolio kanalus, kurio bus linkas description'e, o šiaip tai... Beje, paspausti visus video ir rašyti po mano į po jo kanalo komentarus, aš noriu patekti serverį ir mes kokius 50 atrinksim, kurie tikrai bus patikimi, galės žaist. Mes jau turim tokį planą, kaip ką ten darysim. Būtinai reikės paklusti visom taisyklėm, nes kitaip ba. Mes su juo esame abu adminai. Jisai darys streamus iš to serverio. Taip, nu tai gerai, aš dar papasakysiu, bet tuoj sugrįšime. Nu tai va, sugrįžau. Ir mano tikslas toksai apie tą serverį, kad mes turim tokį projektą. Aišku, mums ten jisai kaip pirmas, tai nelabai gavos gerai, bet ką galėjom, tą padarėm. Aišku, mes dabar abu esam adminai. Kodė šitą žemę taip lygiai darau, paskui papasakos apie serverį. Ir mes norim padaryti, kad galėtume ir mes plažaisti, kad jūs galėtume plažaisti. Žodžiu, darom gerą serverį. Ir aišku, būtų gerai, kad būtų tokių žmonių, kurie norės prisijungti į mūsų tą serverį. Ir kurie paklus tikrai taisyklę. Mes padarysim ten sveis tokią apklausą. Ai, būtų gerai, kad turėtume Discord'ą arba Skype'ą. Aišku, tinka į Facebook'as. Bet šiaip tai geriausiai būtų Discord'as. O į Skype'as, iš bėdos irgi tiktų. Nes vokstiek, mes darysim ten tiesioginės transliacijas. Nors pusrolis... Aš gal tik tai per kitą sezoną prisijungs. O gal... Žiūrim, kas gausi su mano kompiuteriu. Šiandien tu video kelsiu, nes aš buvau prieš 3 dienas buvau išvykęs. Šiandien grįžau. Šiaip tai už vakar išvykau. Ir aš prieš tą išvykimą planavau padaryti video, bet atėjo tokia naujiena, kad aš išvažiuoju. Tai aš šiandien filmuosiu 2 video. Čia didelis pasiekimas man. 2 video per vieną dieną. Aišku, buvo į daugiau jų anksčiau. Bet anksčiau, dabar žinot, viskas keičiasi. Ir būna, kad laiko nėra, kada jums čia susukti vieną video. Aišku, vasarą buvo, aš jau galėjau va tiek. Mes kažkaip tingėjau. Ir kai būna visokių tokių heiterių, tai kartais net noris daryti to YouTube'o pabaigą. Nes pavyzdžiui, buvo irgi toksai, irgi, galima sakyti, YouTuberis, surinko 13 subscriberių. Tai heiteris pradėjo ant kiekvieno video stumpti. Ir ką, jisai ištrynė visas video. Atsisveikino, paliko tą vieną atsisveikinimo video ir panaikino. Kodėl aš turiu va tokių daiktus ir va šitų daiktų? Man turbūt kartą krito į akis. Jeigu sakysit, kad čiteris, gali sakyt, bet aš tikrai nešitinau. Mes, vakar,
penkiesi severi dirbo. Buvo Siaubūnė LTU, buvo Urvin. Dabar matrai sakas keitės, mara pateikta LTU, kažkas matai. Nu, sakysiu Urvinus, nes jo toksai neimas buvo geras, man jis patiko. Ir buvau aš, buvo mano pusėsarė Inakta, irgi atvažiavus. Ir mes, dar aišku, Karolio brolis. Nu, taip jis susirinkom penkiesi. Ir mes ėjom. Vienas, aišku, aš namas tačiau. Karolis ėjo mainintis. Netakirto medį. O Viltė fermą statė. Nu, fermą į gyvulius statė. Jis jau būtų neltų. Statė fermą į gyvulius. Gyvulių. Aišku, Karolio linkas bus aprašyme. Siaubūnės irgi. Nes aš jiems žadėjau už pagalbą tai padaryti. Be abejo, eikite į YouTube kanalą. Nu, ten dabar matysit, kur video kelias. Ten reklama esame. Beje, paspauskite ant šito video like, man taip daug reiškia. Ir beje, šiandien man aš čia kažką panašaus persistinčiau, aišku, iš Google Play, nemokamai. O Minecraft aš dar nenoriu pirkti. Nu tai va tokia tiesa. Ir beje, užsikrėčiau šito žaidimu. Na, žodžiu, naisit į description'ą, matysit viską. Na, kas description'ą, ten užeikit. Su jais kaip susitinku. O, šia dama, kur video? Ranėjo. Ką? Kaip ką? Aišku, tada jau prie serverio nebeprisidės jisai. Na, šiaip tai dabar jisai ten aktyviausias. Na, kuo mano kompiuteris. Tau aš nieko dar nepadarau. Ir iš to serverio, iš manęs gal video lauk, bet nesikrūnė. Duonus turiu. Tas turėjo
tai va darysime, kokiam pažiūrėjom, ar tikrai... Jo, tikrai. Aišku, dabar Mindaugas parašė. Per video. Mano negalėjom vaideriam. Aš jau galvojau, kad man vaidenas. Šia beje atnaunimas Minecraft'o šitie vargus. Aš jau žinau. Aš žinau, ką reiškia šitą kamerą turbūt. Taip, jie reiškia atsisveikimą. Nu tai ką, buvo su jumis man televizija, taip liūdna. Atsisveikimą, bet reikia. Ir kas, paužiam like, subscribe, man tai daug reiškia. Rašom į komentarus, kas nori patekti į mūsų privatų serverį. Jau esam nauji monstrai. Ir taip. Nainam į description'ą. Paspaudžiam ant kiekvieno linko. Ir susitiksim su jumis per kitą video. Nežinau. Bet žadu. Mėlynos akys. Gerai. Viso. Gero.